Labą dieną. Labą dieną. Tai ponia Kubiliau, kas darosi toj Lietuvos politikoje? Premjeras Skvernelis sako, kad jūsų konservatorių partija yra antivalstybinė ir veikia prieš Lietuvą. Jūs jį sugretinat su Putinu ir sakot, kad tai yra politikų, kurie jau, na, kaip pasakyti, jau nueina visišką desperaciją. Tai kaip jūs žiūrite tai? Aš taip ir žiūriu, nu, nėra čia ką labai daug žiūrėt. Galima tik apgailestaut, kad na, Lietuva gyvena tokį laikotarpį, kai pats premjeras pradeda taip kalbėti. Tai tas man tik rodo tą desperaciją, kuri dėja šitai valdžiai darosi vis labiau būdinga. O desperacija paprastai ištinka politikus, kai jie jau jaučia, jog ateina jų laikotarpio pabaiga. Tai šis laikotarpis nebuvo Lietuvai labai sėkmingas, turiu meni šitos valdžios, yra tam toks prasto laiko pradeda jausti ir patys valdantieji. Ir dėl to taip nervingai žiūrėjo viską. O tai tarkim, tai ne tik tai Skvernelis apie jūs tai pasisakė, bet ir ponas Karbauskis, kad esą, kaip ten jūsų jaunimas, konservatorių jaunimas yra visiškas nulis, beverčiau, va, tas senieji nariai turėtų atsiprašyti Lietuvos, nes daug, na, ten, kad už žmonių. Nu, žinot, aš tikrai nenoriu čia nagrinėti, nu, ar galima nagrinėti kalbas, kurios panašios į turgaus lygį. Čia didesnis klausimas yra, kodėl taip kalba. Ir aš tą vertinu kaip visiškos tokios desperacijos požymį. Tai aš sulyginau su Putinu, nes man pasirodė, kad ir Putinas labai panašiai dabar desperatiškai kalba, kai kalba apie antro pasaulinio karo pradžią, apkaltina Lenkus, kad jie patys kalti, kad karas prasidėjo nuo to, jog Hitleris ir Stalinas užpuolė Lenkiją ir pasidalino. Tai čia panašios kalbos. Nu, tai... Bet tai tarkim, ko tomis kalbomis siekiama, gal jūs, kaip, na, ta prasme, kaip jums atrodo, na, sako, desperacija, tai desperacija, bet ar tai tiesiog, na, ta prasme, kažkoks emocinis proveržis, ar tai galbūt ir tikslai dėliojami? Nu, žinot, jeigu Ramūnas Karbauskis įvardina, kad jo pagrindinis tikslas, kodėl jisai lieka politikoje, kad neprileisti prie valdžios konservatorių, nu, tai ką aš daugiau galiu pasakyti, reiškia, tai man tas atrodo ir apgailėtina, ir Lietuvos gaila, jeigu valdantieji, kurie iki šiol turi daugumą ir turi vyriausybę, nors tos vyriausybės gal jau kaip ir nebėra, bet savo pagrindinių tikslų mato ne kažkokį ne Lietuvos ekonomikos augimą, ne kažkokio pasirūpinimo žmonių gerovę, bet vienintelis tikslas yra daryti viską, kad konservatoriai nelaimėtų arba neturėtų galimybės formuoti valdžią. Tai tas atrodo labai jau nerimtai. Tai kai turim tokius valdančiosios politikos lyderius, valdančiosios partijos lyderius, tai čia nėra ką daug komentuoti, galima tik apgailestauti. O tai tarkim, tik tie Seimo rinkimai artėja, tai kokios jūsų nuojautos, gal kokie rezultatai jums patiems galbūt bus, gal jūs jau numanot, ne, jeigu, va, tarkim, ir Skvernelis sako, ir Karbauskis sako, tai gal jūs jaučiat kažkaip? Nu, aš tik jaučiu ir matau, kad valdančiųjų lyderiai yra labai nervingi. Tai dažniausiai politikai būna nervingi, kai jaučia savo valdžios pabaigą ir kai jaučia, kad jų konkurentai gali laimėti rinkimus. Tai aš iš to matau, kad jie, nu, matyt, mato ir apklausas, jaučia žmonių nuotaikas ir dėl to štai taip ir kalba. O tai tarkim, vat, visiek jūs ne vienerius metus politikoje, kaip jūs manot, vat, tokie, vat, pareiškimai ir tokie, aš nežinau, režimai, teškimai, kaip jūs manot, ar čia padės jiems savo rinkėjus kažkaip apjungti, ar tiesiog galbūt jūsų rinkėjams susiimti? Kam čia naudingiau ta situacija? Aš nematau čia jokios naudos, nes, kaip jau sakau, kai žmonės pajunta, jog politikos lyderiai jaučiasi netvirtai ir dažniausiai žmonės už tokius netvirtai balsuoja. Tai kuo daugiau jie rodys tos desperacijos, kuo daugiau jie puls konservatorius, aš ne vieną kartą jau kalbėjau ir sakiau, kad kiekvieną kartą, kai valdantieji, kairieji, būdami valdžioje, imasi kurti kokias nors komisijas, tirti konservatoriam, apkaltina juos, kad jie yra antivalstybinėje ar vos ne teroristų partija, tai po to dažniausiai mes stipriai laimim rinkimus. Tai jeigu bus taip, kad stipriai laimėsit rinkimus, gal jau esat numatę ir su kuo jungsitės, kad, na, turėtumėt savo daugumą? Nu, aš manau, kad per anksti čia tai kalbėti. Nu, bet jūs partijos, pastrateguojat į priekį. Kurie strateguoja, aš tikrai užsiimam dabar žymiai daugiau Europos parlamente reikalais, Europos reikalais, bet šitoje vietoje, iš tikrųjų, kas, man atrodo, yra labai svarbu, tai iš tikrųjų tai, kad žmonių pasirinkimas, kurį matom iš apklausų, jisai yra ir mums suteikia didelę atsakomybę, iš tikrųjų, tinkamai pasiruošti ir rinkimam, ir laikotarpį po rinkimų. Mano manimu, iš tikrųjų, Lietuva jau yra pavargusi nuo tokios beidėjinės politikos. Iš viso galima galvoti ir kalbėti, kad valstybė yra likusi be politikos kaip tokios, kurioje būtų aiškiai formuluojami tam tikri ambicingi tikslai, kurie būtų
racionaliai tų tikslų siekiama, tai tam ateina pabaiga ir aš esu įsitikinęs, kad mes būsime gerai pasiruošę naujam laikotarpiui. Na, matysim, dėkams už pokalbį. Ačiū labai.